ataskaitos patvirtinimo. Kaip ir kiekvienais metais visuomenės sveikatos biuras, vykdydamas savo tiesioginės funkcijas, rengia visuomenės sveikatos stebėsenos ataskaitą ir šiuo metu jinai yra pateikta už 2022 metus. Marijampolės savivaldybės taryba turi patvirtinti šią ataskaitą. Ir apie tos raudonosius linijas. Na, iš tikrųjų labai kažką stipriai komentuoti nelabai galėčiau. Iš tikrųjų, biuro direktorė, kiek kalbėjom, tai šiaip po visos tos analizės tikrai matosi, kad 22 metais tų raudonųjų rodiklių, kurie atsidūrė raudonoji srity lyginant su visos Lietuvos rodikliu, tai jie šiek tiek jų yra iš tikrųjų daugiau, bet tai kaip ir atsižvelgiama ir į nusikalstamas veiklas, kas liečia tiek psichotropinės medžiagas, švietimo sistemos yra ten tie keli rodikliai raudoni, aišku, ligų, kurių senstant visuomenėje tų ligų skaičiai iš tikrųjų didėja. Tai nėra nuostabu, kad ir tie rodikliai, jie jau patenka į tą zoną, kur yra žemiau Lietuvos vos vidurkio. Tai dar būt kai kurie tikrai rodikliai priklauso ir nuo pačių žmonių gyvenimo. Tai ją pakeisti tikrai yra sudėtinga žmonių gyvensena. Visuomenės sveikatos biuras ligų prevencijos ir švietimo srityje dirba, bet matyt žmonių to mąstymo ir to nusiteikimo sveikiau gyventi vis tiek nėra taip nepaveikia. Prašau, klauskite kas. Norėjau paklausti, čia vienas grafikas toks labai matom, mažėjo, paskui labai šovė į viršų, čia apie, kalba apie 8 paveiksliuką, nusikalstamos veikos susijusios su disponavimo narkotinėmis medžiagomis ir jų kontrabanda. Tai matom, kad 21 metų mes lyg to vidurkio šalies judėjom, paskui kaip ir labai išsiskyrė 22 metais šalies vidurkis mažėjo iki 64, o mūsų sveikai buvo dvigubai iki 130. Ar čia kažkokias... Tai su narkotikai šiek tiek kažkokia. Tai jo, bet tai galbūt reikia pagal tokį kriterijų galvotą, gal čia mūsų ta komisija, kuri veikia, mes dabar jos atsisakym, bet gal čia reikia kažkokių papildomų priemonių, čia tokia platesnė diskusija gal neras gyvena. Komisija tik sunaikino iš karto. Ne. Jei vada dėl tų narkotikų, tai čia apsakau, kodėl tas biuro, čia buvo susitikimas su policijos savo vadovybė ir komitetas buvo. Tai Marijampolė yra išskirtinė, iš tikrųjų, ir policijos pajėgumai, ta prasme, ir jų proaktyvumas, ir mes čia jau nežinau, jau pavasarį pradėjom tą daryti, ir tos mokyklos, jos pačios mokyklos, ta prasme, praneša policijai, gaudo tos, tas aktyvėte dėl to, atrodo, kad jų labai daug, čia kaip žinot, pat irgi vienas kitas pavyzdys buvo kelių policija Marijampolės, pavyzdžiui, jie ten nustato girtų daugiau negu kitos, kai kurios apskritys dvi kartus sudėjus, dėl to, kad proaktyviai daroma. Tai čia viskas vyksta, tas koordinavimas buvo susitikėme čia įvairiais formatais ir toliau tas vyksta ir mokyklose, ir policija įtraukta, ir vaiko teisės, ir nu, čia tas vyksta procesas. Tai jisai kažkiek duoda rezultatų, aišku, tų problemų matyti daugiau, bet nu, vyksta, to prasme, tikrai, jeigu kažkas kokių tai minčių dar geresnių turi, tai čia tikrai, kaip sakau, atviri, bet nepalikta tas klausimas, jisai proaktyviai daromas, dėl to tie rezultatai ir tie rodikliai tokie matosi, dėl to, kad nu, niekas niekam, kaip sakau, nemeluoja viską, kaip ir proaktyviai daro. Kas čia lygtų narkotikų, tai anksčiau mes vis kažkaip tai pažymėdom, kad turime įkalinimo įstaigą, ten kiek jinai mūsų. Tai ir įkalinimo įstaiga, taip visą laiką šitas rodiklis susijęs su tuo ir tas išaiškinimas iš tikrųjų paskutiniu metu tikrai aktyviai jų. Bijau suklysti, bet aš pasitikslinsiu greičiausiai čia dėl to, kad labiau visi išaiškinimai. Tai vat būtų aiškiau, kad čia išaiškinimas tai visą. Aš dėl šitos netelės tada pasiaiškinti. Ir paskui dar jie skrenta, tai būtent avaringumas ir traumų keliaismo įveikas įskaičius. Tai čia rodikliai visi praktiškai raudoni. Čia irgi, ar čia tas Viabaltikos kažkaip išaukė projektas, ar čia tiesiog mes jau turim kažkokius pernelyg susidėvėjusius gal kelius, ar čia avaringus ruožus, kuris reiks spręsti. Nes čia ir pėsčiųjų, ir transportų įvykiai viskas, ta prasme, matau,
Šiaip jau jau baltai, kad jis stipriai padidino tą ir tą mato ir policiją. Ir... Yra kažkokia statistika, sakykime, dėl to Via Baltikos projekto, kiek sakykime, padidėjo tam to kelio avarijų ir tų ypatingai. Gal kelių direkcija turi kokią statistiką? Nes tai tikrai. Nes dabar tas rodiklis tai atrodo labai blogai, nes pasižiūrėtas, kai lygina su 21 metais, tai visur daugiau negu dvigubai blogėja ir... Išėdžiant tai, tuo teškestų klausimų, tai aš noriu paklausti skyrius mūsų tarybą arba dar tas klausiu, kas su šitą stebėsiną dar supažindinti? Stebėsinos ataskaita yra pateikiama hygienos institutui ir šiaip asmens sveikatos. Irgi, bet taip, kad švietimas viskas tai supažindėjami. Tai mato, tai biuras tiesiogiai su švietimu įstaigom dirba. Tai jie dirba, jų darbuotojai, jo. Tai sakau, tik pačią ataskaitą, čia tik tai, kad pasitvirti, bet jinai turėtų taip supažindimą plačiau. Nu, įstaigom galima tikrai pasidalinti su visomis. Tai klausimas, ar jūs šiandien nebūtų komandos reikščių? Ne, tai čia klausimas, bet tik tai va, klausimas iš klausimo, kaip taip supažindinti. Ir ypatingai galbūt su tom nepavaldžiom įstaigom dar ataskaitą reikėtų dalintis. O tas avarijas tai reikia pažiūrėti, nes darbinę tvarką paprašysiu, aš kaip pažiūrėtų mūsų saugos eismo specialistai, kad aš atsitiko, kurio čia vietų, ar čia mieste užsikrėtė, tie kamščiai čia baksnoja vieni kitą, ar čia to autostrada. Dievo, aš toks aiškumą. Nors čia matė šiandien, kai autostrada žinai ypatingai tą kėdą, čia vienas po kito. Čia aš vis matau, tai važiuoja. Gaisa. Aš važiuoju į darbą, o pro vieną Baltiką, kiekvieną rytą, nu tai, kai geresnis oras nebūna avarijų, kai jau pablogė oras ir dvi būna, nu tai beveik kasdien iš tikrųjų po avarijėlė. Taip, nu statistika ten. Tu nuo Vilkaviškio, ne, šito ant žiedo varatė tai į savo į dešinę ir... Tai aš važiuoju visai, važiuoju pagrinde, tai pro mokį vežį, o grįžtu paskui jau pro kitą pusę, pro tą naują žiedą. Tai matyta, va, nu tai va sakau, tai čia gali mirtingumas, tai tikrai negali būti iššauktas jo Baltikos rodiklis nuo žalio iki raudono, tragiškai, tai sakau, nu, ten tikrai labai daug avarijų, ypatingai to žmogus sankryžo, kad ten būdavo paškoja avarijų. Nes gal iš to reikėtų atitinkamai paskui prioritetus peržiūrėti, gal kažkuri kapį tiesiog labai gadina rodiklį ar kažkas, ar perėjos nebūdumas, ar kažkas nežinai. Ir dar vienas klausimas dėl oro taršos, irgi matau, kad rodiklis buvo 1,09, dar buvo geltonas, dabar 1,18 raudonas, 4,1. Ir kas čia yra, nes lygtais investicijos buvo ir į šilumos ūkio, ten tos filtrus, viską, ir kas čia jį iššaukė. Ar aš čia neteisingai? Žinokit, negaliu pasakyti tiksliai dėl kokių priežasčių. Čia tie rodikliai taip iškilė, pabandysiu tada pasiaiškinti. Galbūt specialistai, kurie rengė ataskaitą, tikrai galės atsakyti. Nes tikrai čia visi išvizijos padarytos ir kas po šilumos ūkio, ypatingai tą šalų mažinimą. Atrodo, turėti gerai rodiklius kaip inventorių. Čia vienau, kad iš tikrųjų negaliu pasimstu, aš pažiūrėjus manautosi, kaip gyvenau, tai kai tik atšalą, tai ta prasme į lauką išėti yra tragedija. O tai gal tada mums reikėtų pagalvoti apie kažkokią programą, kad minimaliai skatinti iš tikrųjų kažkokią... Dėl kur problemą tev? Dėl to, kad individualių namų, pavyzdžiui, kaip pasimautų gatvį... Ai, dūmai. Ir ta prasme tas pusė, tuos tu grįžti plaukai, visi viskas rūmai. Tai ne, čia tas pats negali atsidaryti langų, aš gyvenu, jeigu nuo gyvenamųjų namų ten. Matot, programos yra ir valstybinės, bet nelabai kas naudojasi. Ne, tame tai tame, pavyzdžiui, kad ten laukia renkiai, žinai, jų per mažai kontroliuoja, štai pačia aplinkos apsidėjo. Negali, kas iš jūsų klausimų. Ne, tai miestuose negali, va, tiečių, jeigu tu gyveni, miestuose negali, va, tiečių, jeigu tu gyveni, Mes galim tokius mažus. Turbūt, kad yra tiek sisteminga. Jeigu jau
priejant prie pokalbių, tai norėčiau prabalsuoti, atsiprašau, ir paleisti aistį, per daug ką padarysi. Balsuokime su sprendimo projektu. Aistis jau kitas komitetas laukia. Dėkuojame. Ačiū visiems. Ačiū. Pirmadienį.